Sveiki, draugai. Sėdžiu prie tuščio stalo, bet greitai mes jį užpildysim. O ko užpildysim? Tai pradėsiu nuo to, kad filmuojantis būna dažnai užduoda klausimus. Ir pastebėjau, kad daug klausimų būna jauko tema. Tai va. Jauko tema. Ir šiandien bandysiu atsakyti į užduodamus klausimus. Pabandysiu kažką tai atsakyti, kad būtų aiškiau. Parodysiu praktiškai. Ir kadangi dirbame su Mivardi kompanija, su Mivardi jaukais, tai šiandien apžvelgsime tuo pačiu ir šitą V1 jaukų seriją. Tai jinai man padės atsakyti į klausimus ir tuo pačiu peržvelgsime visą V1 seriją. Tai yra pati stambiausia ir pati didžiausia serija Mivardi kompanijoje. Ir vasara, ir kadangi vasara, ir žuvis labai aktyvi, reikia ją labai šert, kad jinai rastų taške ką pavalgyti, tai šita serija labai tam tinkama ir pati frakcija visos serijos yra labai stambi, labai daug detalių stambių, tai visą tai mes apžvelgsime ir atsakysiu, kodėl tai reikalinga, kodėl tokios spalvos ir kokie kvapai būtent yra šitame jauke. O rūšių šiandien bus 8, taigi nedelskim ir judam. Prieš pradedant mūsų laidą, norėčiau paminėti, kad Mivardi jaukų yra 3 rūšis. Tai pirma M1, tai yra sportinė serija, labai smulki frakcija. Antra yra D1, tai yra vidutinės smulkumo frakcija. Ir trečia, apie kurią tu jau kalbėsime, tai yra V1, pati didžiausia frakcija, dideliom žuvim, kaip šitas stalas, jūsų trofėjom. Kaip sakant, kad ir tas karpis rašo, tai gali kuo puikiausiai gaudyti karšius. Kaip pavyzdžiui, aš su braške nurašo, atrodo, čia karpinis jaukas, karpis nupieštas ir karp braške parašyta, bet tai nėra skirtumo. Į tašką ateis, gali ateiti ir kuoja, ir plakis, ir ta prasme visos žuvis. Taigi šitą klausimą atsakau taip, kad nesvarbu, kas ant pakelio parašyta. Jeigu tai yra nupieštas karpis ar ką, jūs puikiausiai galite gaudyti kitą žuvį. Pradedu nuo raudonos serijos. Tai yra vasara, kaip ir darže, nueini nusiskint braškę, suvalgyti avietę, dar kažką, kažkokių vaisių. Šiaip žuvis irgi yra mėgstanti ir dažnai vasara labai pasiteisinantis jaukas yra raudonas ir nebūtinai raudonas. Ta prasme, vaisius. Tai yra, kai šitie va 3 jaukai yra vaisiniai. Pradedant nuo Carp Magic, va, kur aš gaudžiau lynus. Va, yra šlapias, sudrėkintas ir yra sausas. Tai pažiūrėkit, va, kokia frakcija ir kokių detalių va yra įvairių. Yra sausų įvairių didelių kukurūzo daug. Ir va kaip atrodo, netgi grūdų yra su kevalais. Nežinau, kodėl čia pasirinko būtent tokį sprendimą šitos grūdus, bet na, vis tiek kažką įdomaus žuviai pateikti turim. Ir puikiausiai ant šito jauko ir atėjo lynai, kaip sakant, ant vaisiaus ir saldus. Jo, saldus skonis. Toliau mes turime, na, čia braškė, tai braškė šiaip daug kas žino ir tikrai nėra paslaptis, kad braškė tikrai veikia ir karšiam. Va čia, va, kas irgi stambių, kaip matot, va skiriasi stambių frakcija. Čia va netgi yra ekstruduotas, ar kaip čia tas kukurūzas, nu, žodžiu, tokiais
granulėm netgi. Nu, žiauriai saldus šitas. Ir va kaip atrodo sudreikintas. Tai dar kartą paminėsiu, tai yra jaukas tikrai stambiai žuviai priviliot. Jeigu norit, kaip sakant, atskirti stambią frakciją, teks pro sietą prasijot. Toliau karp ekstra. Karp ekstra. Nu, kad ragauju, toliau paragausim. Šitas truputį. Nu, bet irgi saldus. Ir pa šito pažiūrėkit, kokie stambus gabalai. Nu, čia jau grinai, vat, jau stambia žuvi norint, va, kokie gabaliukai, va, pastančino. Nu, čia jau tikrai, va, ir va, tie patys gabalai sudriekia. Nu, čia jau tikrai stambiai žuviai prisikviest. Pats gazas. Jau tikrai čia jau stambus karšiai, linai tikrai turės ką pavalgyti. Ir galima, kaip sakant, juos tarpusavį maišyti. Nėra problemų. Ir kas svarbiausia, noriu dar paminėti, kad čia yra 3 kg. 3 kg tikrai užtenka nemažai, nemažam laikui žvejybos. Ir nesvarbu, jūs šveriate šeryklą ar didelę šeryklą, tai tikrai, nežinau, 3 kg dar plus jis išbrinksta. Tai va, aš realiai pyliau pusę jauko sausų ir va, išbrinko pilnas indelis. Tai va, vaisių nebijokit, tikrai bandykit, karšiai mėgsta, linai mėgsta, visa žuvis yra, kaip sakant, ta saldžia valgė, mėgsta pasmaližiauti. Vienas iš sportininkai daug kas naudoja, tai yra ryškus geltonas jaukas. Tai yra norit, kad, nes žuvis smulkiai ateinant ant geltono taško, va, tarkim, čia yra taškas geltonas, ir jinai virš jo jaučiasi nesaugiai, nes ją labai išryškina ryškis spalva. Ir jinai plaukioja aplinkui. O karšis jisai toksai, košio dabar reikti, niam. Ir jūsų tą masalą, kaip sakant, jaukas išryškina dar ir masalą, dar šį ir visokių gabaliukų jis valgo, ir randa jūsų sliekelį ar matiliuką, da kažką, ir tik tais, bam, ir... Turit karšį didelį, taigi. Linksmai čia mes, bet geltonas jaukas ir galima dabar pažiūrėti ananasas, kaip atrodo va, sumaišytas su vandeniu. Ir va, čia va, ananasas sausas. Tai va, truputį yra patamsėjęs, išsiryškinusi geltonas spalva. Tai va. Šitas jau jaukas. Toliau mes čia turim Scopex vanilla. Aš su Scopexu gaudžiau karšius. Yra laida. Nu, žodžiu, bus aprašyme įdėta. Ir man visai neblogai. Tik tais aš ten gaudžiau su kita serija, su D1. Ten yra po 2 kg. Ir ten yra grynas kopeksas. O čia yra paturbintas kopeksas, dadėta dar vanilės skonio. Tai čia iš vis turbo mega super yra. Nes
kvapas tai irgi nerealus yra. Toksai jaučiasi vanilės, kopeksas ir čia yra... Wow. Bomba cukraus. Ir dar. Nebijokit niekada ragauti jau. O čia irgi. Ananasas irgi žiauriai saldus. Tai va. Jau kaip padaryti grinai saldum ant saldžiai. Tai va. Klausimas. Kaip atbaidyti smulkės žuvį, tai va, jums ir yra geltono taško stalas. Ir gan gausus startinis užšėrimas. Tikrai vasara gan yra neblogai, nes tikrai karšiai aktyviai maitinasi, kita žuvis irgi aktyviai maitinasi, tai kuo daugiau startiniam sumesit, jeigu ateis žuvis, jinai greit suvalgys, jinai greit pasišalins iš taško. Tai va, dar smulki žuvis, aišku, gali iš šonų apvalgyti. Nu, žodžiu, čia yra daug, galim, kaip sakant, iki ryto čia šnekėti su jim. Tai va, geltonas jaukas. Ir čia turiu dar kitą rūšį. Šita rūšis man labai išsiskyrė kvapu. Nu, žiauriai kvapas toksai, kiek va, kol maišiau, čiupinėjau, tai jis labai... Ir ant rankų išsiskyrė, nemoku pasakyti, kuom jisai kvepia, bet žiauriai patiko. Tai yra fiderinė, fider ekstra, grinai fideriui sukurta. Tai realiai galima jį naudoti, tarkim, kaip bazę paimti, galima pamaišyti kažką, dadėt fideriui. Galim pažiūrėti, va, kaip atrodo fideris. Tokia kaip ruda, kaip rausva spalva. O čia jis atrodo, va, irgi. Ir kaip matot, visur yra stambios frakcijos. Visur stambios frakcijos. Grinai tai yra serija sukurta, kad žuvis turėtų ką pavalgyti. Tai va, feeder extra. Tai yra smirdintis. Smirdukai. Ir turim halibutą, kuris yra saldus halibutas. Ir čia turim dar guliašą. Tai yra, čia ne tas guliašas, kur susipeli į puodą ir įsiverdi valgyti. Čia žuvim. Tai va, apie smirdukus, ką galiu papasakoti, tai daugiausiai smirdukai, kaip ir karpiai, painantis dalykas, bet neatsisako ir kitos žuvis. Tai dar kas mėgsta smarvę, tai žiobriai. Ir manau, šitie du jaukai, manau, bus pabandyti žiobriam. Kaip matėt mūsų video, galit pasižiūrėti apie žiobrius. Ir jie mėgėjai ten visokius krilus, smarvės visokias, o šitie tai tikrai... Guliašas tai smirdi, aš net nenoriu jo ragauti, bet dėl jūsų paragausim. Toks neutralus skonis, smirdi prašiau negu skonis yra. Ir halibutas tai yra oto skonis. Saldus, bet toksai nelabai. Tai va. Tai ką, dėl jūsų viską ragauju, ištestuoju, tai tikrai šitas video, manau, pagelbės daugam. Kaip atrodo sausi jau, kai vat, guliašas. Šiaip spalva tokia įdomi. Irgi turi labai daug stambios frakcijos. Ir kaip
sudrėkintas jaukas. Toliau halibutas. Nu, burnui toksai nemalonus skonis iš po halibuto. Tai vis tiek yra žuvies kaip ir kvapai. Tai va, taip, va, čia irgi yra va, tokių va, stambių gan frakcijos gabaliukų. Geri verti dėmesio jaukai, pats naudoju ir tikrai šiais metais daug dako bandysiu, testuosiu. Dar ne viską pats išbandžiau, bet va šitoks, va, tai ką šiandien dariau, tai ir man labai padėjo, nes prasižiūrėjau, prasivuoščiau, dako nenaudojau, tai tikrai va, feeder serija, feeder jaukas, tai tikrai užbūrė kvapas ir jį tikrai pabandysim netolimoje ateityje. O kur jaukus rasti, tai www.luckytackle.lt ir dar kas, tai visiems jum FOS10 nuolaidos kodas, dovanų, tai darant užsakymą susiveskit FOS, štai FOS10 ir gausite dar papildomą nuolaidą. Tai va, nei žvyno, nei uodegos, gerų laimikių ir tikrai pabandykit. Liksit nustebinti. Iki greito prie vandens.